padaryti video apie maisto kainas, ar ne, būtent Šiaurės Kipre. Tai va, atėjau vietinį prekybcentrį. Taip, dabar žiūrėkim, va, cukinija 33 liros, šį čia 221, 102, 115. Čia keli gal, sunku, nenoriu suklysti, bet tikrai euras arba su centais arba kažkas tokio. Galit pasiskaičiuoti skaičiuoklėje. Tai va, obuoliai, bananai, 65 liros. Va, 54. Kas čia dar iš maisto? Ananasas, va, 95, avokadas 55, pieras. Kas čia dar, va, arbūzai yra. $19. Tikrai kainos neblogos, sakyčiau. Kur čia dar parodysiu? Duona. Duona, va. Tokia, va, 55. Forminė duona 105. Tas čia dar. Kokių čia dar tų duonų yra? Va, tokia kažkokia duona, bet čia kainos nematau. Lavašai tie, M7. Kas čia dar? Kas čia dar? Iš maisto 7,8, va, gėrimas kainuoja 7,8. Pinigai, čia visokie prieskoniukai, žirneliai, va. Iki 200 kainuoja. Oi, čia prekybcentris nemažas gal. Sultis, va, 52, 37, Coca-Cola 30 kainuoja, čia va gėrimai 18. Kas čia dar, mėsgaliai kažkokie, va, bet čia vanduo čia kainuoja tiek, 95. Čia tai nežinau, neparašytos kainos tų mėsų, tai tiek to. Aš pats mėsos nevalgau, tai nežinau. Va, konservuoti, va, gurkėliai kažkokie, kažkas čia. 72, konservai visokie, va, 99, tūnas 125, kukurūzų konservai 76, čia kem 5, grybai kažkokie. Kas čia dar, pupelės, va, 50, šiam 8 liros. Tai reikia išsiversti, kiek yra 1 lyra. Nu, pažiūrim, kruopos tos visokios. Va, lemba, čia nėra kainų. Bet va, čia yra skaldyti ryžiai, kas čia? 29. Tokios va tos kainos, kaip sakant. Ai va, daugiau yra kruopų. Lešiai, 82. Pinigai. Kem, 9, iki 100, vienu žodžiu. Kruopos kainuoja netgi iki 50 kai kurios. Va, 47 ryžiui. Pupelės 87. Ką čia dar? Einam toliau. Makaronai, va, makaronai 20, 100 jau čia tie mandri tokie. 20, makaronai labai pigus yra. Labai pigus makaronai, va, 20 spagečiai kainuoja. Einam toliau. Einam toliau. Krosanai. Kas čia dar? Sausainiai biški brangesni. Yra ir pigesnių, yra brangesnių, vienu žodžiu. Toliau šokoladai. 29, 20, 12, 22, 30, kem 3, kažkas tokio, va. Toliau, čipsai. Čipsai 3,5, kem 8,
3.5, Kem 3, va, Doritos yra 3.5. Tai va, tai tiek apie čipsus būtų. Tiek apie tos čipsus, kas čia dar riešutai, visokie va riešutai, 70, 90, PM7, 110. Va, šitie visokie riešutukai, 124, 100 PM1, džiovinti vaisiai, va, 100 PM7, va. Čia jau tokie jau rimti. Buvo šitas labai skanus mišinys. Tai va tokios maždaug kainos yra. Tai čia dar buvo gal pieno kažkur produktų. Alkoholio nežiūrėsiu, man neaktualu. Kas čia? Bulvytės free šaldytos 100 PM pinigų. Mezgaliai va 200, 300 pinigų. Vištienos kažkokie čia 200 PM pinigų. 100-200 va kažkas tokio. Eina va tokie šaldyti produktai, ne? Dešros 100 šiam, 200 kažkas tokio. Gerai, toliau. Pieno sūriai va. 135, 83. Šiam 7, čia tepamas sūris. Tai va, tai tokie va visokie maistai. Šiam 4, 207, tai čia jau tas 400 gramų, 207 kainuoja sūrio. Pienas, čia yra labai populiarus airanas. Airan. To čia pienas, kas čia, jogurtas, va, labai populiaru pas juos jogurtas. Kem 7 pinigai. Tai va tiek apie kainą Šiaurės Kiprė. Parodžiau daug kainų, pasakiau. Tai va, gali daryti išvadas. Pasiskaičiuokit Google'e. Labai gerai skaičiuojasi tenai. Parašot, tarkim, 60 TL tarpas 2 eurų. Ne? Ir jums Google paskaičiuoja iš karto, kiek bus eurais. Ne? Tai tikrai čia tos lyros, galiu pasakyti, 1000 lyrų iš bankomato išimu, tai yra 30 eurų. Kažkas tokio, va toks santykis. 1000 lyrų 30 eurų. Tai va. Tai... Skaičiuotis reikia, vienu žodžiu. Kada jau dažniau perki, tai pradedi jau pagauti kampą, bet... Didelis skirtumas tiesiog, kai 1000 lyrų už 30 eurų išeina.